Tęsime reporterio laidą. Antrojo pasaulinio karo pabaigos minėjimas Vilniuje neapsėjo be akibrokštų. Greta Antakalnio kapinių gyvenantys žmonės sako, kad jiems įgriso kasmet stebėti, kaip po langais atvirai šlovinamas sovietmetis, o jie patys vadinami vagimis pasistačiusiais namus. Atsakydami, keli gyventojai prie savo namų iškėlė NATO vėliavas ir dėl to sulaukė grasinimų. Nuo pat ankstyvo ryto į sovietų karių kapines Antakalnyje renkasi žmonės. Ir ne tik čia vis dar ateinantys karo dalyviai, taip pat jaunesni vilniečiai sako, kad jie čia renkasi dėl vieno ir to paties dalyko. Nes ši pergalės diena esą išvadavo visą Europą nuo fašizmo. Man rūpinės, aš žinau, kad mano senelis kariavo ir man tiesiog svarbu labai. Kad jie galėtų ramiai, kad jie mūsų gyvenimą išgelbėjo. Karo pabaiga, pergalė. Bet yra sakančių, kad ta pergalė Lietuvai lėmė daug sunkumų. Čia klausimų istorikui, o ne paprastam žmogui. Iš mamos pusės visą giminę žuvo. Tokia tradicija, iškovojama. Senelis buvo, kare dalyvavo, kitas senelis buvo Svencelė. Grįžo. Tačiau šalia Antakalnio kapinių gyvenantys vilniečiai sako savo kailių patiriantys, kad pergalės diena anaiptol nėra taikus antrojo pasaulinio karo pabaigos minėjimas. Žmonėms įgriso viešai demonstruojama sovietinė simbolika, Rusijos agresijos Ukrainoje simboliu tapusios Georgijos juostelės. Todėl prie kapinių gyvenantys žmonės sumanė atkirtį. Gegužės 9-ąją iškėlė NATO vėliavas. Prie Antakalnio kapinių gyvenantis gydytojas Arnoldas Pranckietis ankstesniais metais ne tik NATO vėliavą keldavo, bet ir garsiai leisdavo vokiškus maršus. Gaila šiemet tiesiog neišėjo paleisti vokiškos muzikos, nes esu darbėjau palikti muziką grojant. Tai yra rizikinga, kad yra grįžus namo geriausio atveju yra slangus išdaužytus. O blogesnio atveju gali ir padėkti, nes tokių grasinimų buvo. Antakalnio gyventojai sako, sulaukiantys grasinimų susidoroti, kai primena pergalės dienos dalyviams, kad antrojo pasaulinio karo pabaiga Lietuvai reiškė labai skaudžios pusę amžiaus trukusios naujos okupacijos pradžią. Pastoviai išgirsti iš kas penkto žodį, kad gaila, kad Stalinas ne visus išvežė, tai yra normalu. Grasinimų, kad mes vis tiek sugrįšim. Praėjus 72 metams po antrojo pasaulinio karo pabaigos, į pergalės dienos minėjimą vis dar ateina patys įvairiuose frontuose kariavę veteranai. Jų požiūris į šią dieną taip pat skiriasi. Ji ne tik man, ji visam pasauliu svarbi, visai Europai svarbu. Apsivalymas nuo fašisto. Jeigu nebūtų buvusios šios pergalės, nebūtų ir mūsų. Kiti veteranai sako, čia ateinantys tik dėl to, kad atsimintų kare žuvusius savo draugus. To jie sako norintys iš visų, kad karo aukos sulauktų pagarbos, kad ir kurios šalies kariuomenėje kovėsi. Žmogus gali atjausti ir suprasti. Vienu žodžiu nepasakysi. Tiek vargo, tiek visko iškintim, kad apsakyti negalima vienu žodžiu. Čia ir nevalgė, ir sušalė, ir viską. Tada nepasakysi žodžio nieko. Anot ekspertų, didžiulius pinigus propagandai dabar skirianti Rusija to ir siekia, kad artimųjų per karą netekę lietuviai istorinius įvykius suprastų taip, kaip naudinga Kremliui. Reikia vertinti labai iškiam kontekste. Gegužės 9-oji tai diena, kai viena okupacija Lietuvos pakeitė kitą okupaciją. Todėl ir vertinimas aiškus ir vienareikšmis. Komunistiniai nusikaltimai mums yra sukėlė tokią pačią žalą ir skausmą, kaip ir nacistinių režimų nusikaltimai. Ekspertams nerima kelia ir tai, kad pergalės dienos renginiuose kasmet vis daugiau sovietinę simboliką pasidabinusio jaunimo. Tai esą įrodymas, jog reikia įdėti dar daug pastangų, kad žmonės informaciją gautų ne vien iš rusiškų kanalų. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.
Jungtinėje karalystėje Piterbore 14-metėje lietuviai surengta egzekucija. Lietuvaitė sumušė apie 20 merginų. Kaip skelbė BBC, tai įvyko centrinėme miesto parke. Liudininko telefonu nufilmuotame įraše matyti, kaip merginos užpuola 14-metę ir ją pargriovusios ima mušti. Smurto auka Britanijos žiniasklaidai pasakojo, kad konfliktas prasidėjo dar mokykloje. Merginos jos klausė, kodėl apie jas kalba, nors lietuvė atsakė, kad negali apie jas kalbėti, nes nepažįsta. Jos elgesys buvo pavadintas įžūliu ir vėliau ji buvo užpulta. Paauglių talžomai lietuviai, nors aplink buvo žmonių, niekas į pagalbą neatskubėjo. Įvykį tiria policija. Kauno prekybos centre nėščiai moteriai grasinę ir jos vyrą Indą užgaulioja chuliganai. Išgirdo teismo nuosprendį. 23 Lukui Bukauskui ir 24 Pauliui Elijošiui skirtas 1,5 metų laisvės apribojimas. Vyrai privalės nakvoti namie. Teisėjas verdiktą vadina auklėjimo priemonę. Anksčiau jau teistiems vaikinams nurodyta nuo 10 valandos vakaro iki 6 ryto būti namie. Jie turės 120 valandų neatlygintinai dirbti neįgaliųjų globos įstaigose arba senelių namuose. Vaikinai aiškina, kad agresija sukėlė tai, jog nešioji per ilgai užtruko prie kasos. Moteriai nužudytos Jevos Strazdauskaitės likimu grasinę, kojų spyrius demonstravę nuteistieji, keitė parodymus, mėgino kaltę suversti nešios moters vyrui. Bet tiesą atskleidė vaizdo įrašas. Vienas iš jų pripažino iš dalies. Tai yra pripažino dalį, kad kai kurie necenzūriniai žodžiai buvo pavartoti, tačiau būtent, sakysim, tų įžeidžiančių tokių, kurie įžeidžia kaip kitą tautį, kaip kitos rasės žmogų, jie sako, nevartojo tokių žodžių, o kitas visai neprisipažino. Abudu kaltinamieji padarė nesunkų nusikaltimą, vieną nusikaltimą, tyčinį nusikaltimą. Jie anksčiau buvo teisti, vienas buvo teistas 2 kartus, kitas 1 kartą. Abiem buvo skirtos bausmės baudos. Tačiau, kadangi jie ir toliau daro nusikaltimą, reiškia, baudos jų neauklėjo, tai teismas laikėsi tos nuomonės, kad reikia skirti griežtesnę priemonę. Vilniuje pro sporto klubo pastato langą iškrito 2 metų vaikas. Mažametis iš 2 aukšto nukrito ant asfalto Priegliaus gatvėje Pilaitėje. Medikai nustatė šlaunies kaulo lūžį, galvos sumušimą, vaikui prireikė operacijos. Teigiama, kad klube Good Life vaikai laiką leidžia sporto salės zonose. Liudininkų teigimu, sporto klubas įsikūręs patalpose, kuriuose anksčiau veikė restoranas. Atšilus orams, dideli vitrininiai langai atidaromi. Sporto klubo vadovai tikina, kad langas buvo kažkieno atidarytas savavališkai. Buvo apsauginės grotelės, bet 2-metis jas neva perlipo. Prieš teismą stojo naujagimio nužudymo kaltinama motina. 24 metų Jonavos gyventoja pripažino kūdikį įdėjusi į maišelį ir kibire paslėpusi po lovą. Paties nužudymo jie esą nepamena. 2 vaikus auginanti moteris sako tuo metu išgyvenusi išsiskyrimą su vaiko tėvu, neštumą slėpusi bijodama mamos ir aplinkinių pasmerkimo. Į Kauno apygardos teismą 24 metų jonavietė ateina namuose palikusi 2 mažamečius vaikus. Trečiasis jos vaikas neišgyveno nei 40 minučių. Motinai pateikti kaltinimai iš karto po gimdymo pasmaugus savo naujagimį. Aš nenorėjau taip pasielgti. Nusikaltimas išaiškėjo, kai stipriai kraujuojanti mergina pagalbos kreipėsi į medikus. Nors apie neštumą ji neprasitarė, Jonavos ginekologai greit išsiaiškino, kad moteris neseniai pagimdžiusi. Į namus nuvykę pareigūnai rado paslėptą kūdikio kūną. Mirties priežastis yra pasmaugimas, elastiniu bintu, užspaudžiant vaikelio kaklą. Tas elastinis bintas ir buvo tame pačiame maišelėje prie kūno? Taip, taip, užrištas buvo. O kitų sužalojimai? Yra kiti sužalojimai, tačiau mes manome, kad kiti sužalojimai galėjo įvykti vėliau, tai yra patalpinant vaiko palaikus į kibirą.
Naujagimo nužudymų kaltinama moteris kaltę pripažįsta iš dalies. Ji pasakoja, kad ankstų rytą pajutusi skausmus atsigulė į karštą vonę, kad gimdo nesuprato, kuriam laikui aptemo sąmonė, o pramerkusi akis pamatė plūduriuojantį kūdikį. Esą jis jokių gyvybės ženklų nerodė. Išlipusi iš vonios, kūnelį sudėjo į maišelį, įdėjo į kibirą ir nuėjo prigulti. Vėliau nerimaudama, kad katė neišverstų vonioje palikto kibiro su palaikais, jį pakišo po lovą. Tuo metu aš nieko nesupratau. Jeigu aš galėčiau dar kartą atsidurti tokią situaciją, tai tikrai taip nepasielgčiau. Kiek laiko buvo gyvas, galbūt ir nėra tokių duomenų, tačiau ekspertai pasakė vienareikšmiškai, kad vaikas gimė išnešiotas ir po gimdymo jisai įkvėpė ir kvėpavo kurį laiką. Neštumą merginą slėpė, pas medikus nesilankė. Baiminosi, kad apie būsimą kūdikį nesužinotų kartu gyvenantį jos mama, kiti artimieji. Nežinau, jeigu būčiau žinojęs, tokio dalyko neatsitiktų. O kaip jūs kartu gyvenate? Nu taigi aš atsiprašau, kaip aš gyvenu, nestoviu šalia jos ir nežiūriu, kokia jinai ten ar kaip. Gerai yra vaikai, yra dar viena dukra. O jūs laukiat to vaikelio? Taip. Tik tėvas... Kaip ir visi daugelis vaikinų, pabėgo kaip visada ir dar drįsų mane žeminti kitų akivaizdui. Tai jūs dėl to, kad tėvas pabėgo, jūs įskaudino ir taip pasielgė? Mano finansinė padėtis buvo sunki. Du vaikus jau auginančiai moterį motinystės teisės nėra apribotos. Anksčiau jie į socialinės rizikos sąrašus nebuvo įtraukta. Visada kreipėsi pas gydytojus, pas psichologus, pas geria vaistus. Ir vis tiek dabar labai pergyvena ir negali atsigauti. Merginai atlikta psichiatrinė ekspertizė, specialistai nustatė, kad jis savo veiksmus suprato ir galėjo juos valdyti. Už naujagimo nužudymą motinai gręsia nelaisvė iki gyvos galvos. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas. Buvusi Jungtinių valstijų generalinė prokurorė Sally Yates tarsi papylė alyvos į ugnį. Ji paliudijo, kad buvo įspėjusi prezidento Donaldo Trumpo administraciją, jog jo patarėjas nacionalinio saugumo klausimais Michaelas Flynas galėjo būti šantažuojamas Rusijos. Pareiškimas nuskambėjo Senato teismų komiteto posėdyje. Flynas buvo tvirtas Trumpo rėmėjas per rinkimų kampaniją, o skiriamas patarėju jis melavo viceprezidentui ir klausimuose dalyvavusiems pareigūnams. Flynas nuslėpė, kad bendravo su Rusijos ambasadoriumi per rinkimų kampaniją. Sally Yates sako sausio 26 dieną įspėjusi Trumpą dėl Flyno ryšių. Po kelių dienų Trumpas atleido pačią Yates iš generalinio prokuroro posto. Flyną gynė dar dvi savaitės. Galiausiai patarėjas pasitraukė. Amerikos žmonės buvo suklaidinti žinių apie tai, ką Flynas darė, o rusai žinojo tiesą. Jie žinojo, kad Flynas suklaidino viceprezidentą ir kitus pareigūnus. Jiems tai buvo aišku iš žiniasklaidos pranešimų, kuriuose su Flynu bendravę pareigūnai tik kartojo tai, ką šis jiems buvo sakęs. Rusai ne tik žinojo tiesą, tikriausiai turėjo ir įrodymų. Tai sudarė kompromituojančią situaciją, kurioje patarėjas nacionalinio saugumo klausimais galėjo būti šantažuojamas. Gamta Airijos Akelio saloje iškrėtė išdaigą. Daugiau kaip prieš 30 metų šioje saloje prapuolė gyventojų mėgtas paplūdimys. Per audras vandenyno bangos pasiglemžė visą smėlį. Liko tik pliki akmenys. Gyventojai susitaikė su mintimi, kad paplūdimio neteko visiems laikams, tačiau šimtai tūkstančių tonų smėlio netikėtai grįžo į savo vietą. Dabar paplūdimys vėl atrodo kaip anksčiau. Smėlį ant pakrantės uolų sunešė didelis potvynis. Buvęs Klaipėdos Neptūno krepšinio klubo direktorius Osvaldas Kurauskas per teismą siekė grįžti į pareigas. Vienas iš klubo dalininkų smogė atgal, iš Kurausko reikalauja 60 tūkstančių eurų. Kurauskas, kurio ieškinį atvertė Uostamiesčio teismas, netikėtai buvo atleistas vasarį. Neptūno valdyba motyvų neaiškino, tačiau užkulisiuose kalbama, kad dėl Kurausko piknaudžiavimo tarnybinė padėtimi. Jis esą fiktyviai klube įdarbino žboną, pirko automobilius, neteikė finansinių ataskaitų. Kurauskas tai neigia, teismo prašo atleidimą iš darbo pripažinti neteisėtų ir piniginės kompensacijos už priverstinę pravaikštą. Vienas iš klubo dalininkų pateikė atsakomą į ieškinį, reikalauja gražinti beveik 60 tūkstančių eurų. Jis tvirtina, kad Kurauskas be valdybos pritarimo padidino savo algą nuo 4 tūkstančių litų iki 4 tūkstančių eurų. Dabar Neptūno klube atliekamas auditas, netmetama, kad pretenzijų Kurauskui bus daugiau.
klubas nėra vieno žmogaus nuosavybė. Taip, kaip buvo teigiama atleidime, kad tiesiog Artūro Jakubausko vienas menis sprendimas, tai yra visuotinių narių susirinkimas, visuotinis dalininkų susirinkimas ir aukščiausias valdymo organas. Narių yra virš 20, tame tarpe aš esu vienas narių, nebuvo sušauktas joks visuotinis susirinkimas ir nebuvo paprašyta nei kažką paaiškinti ar pasiaiškinti. Teismui yra pateikti visi dokumentai, pats Kurauskas yra pateikęs savo darbo sutartį, kuriame jisai pats savo yra nusistatęs atlyginimą be dalininko sprendimo. Tai, manau, visas šitas aplinkybės turi vertinti teismas. O kokius atlyginimą pats savo buvo nusistatęs? Bent paskutinių sprendimų 16 metų rugpjūčio pirmą dieną, kuri pats pasirašė savo darbo sutartį, buvo virš 4000 eurų. Policijos generalinis komisaras Linas Pernavas priėmė kolegų iššūkį. Socialinėme tinkle jis paskelbė vaizdo įrašą, kuriame žongliruoja svarmenimis. Policija ragina į akciją įsitraukti kuo daugiau jaunimo ir užuot demonstravus jėgą gatvėje parodyti, ką sugeba sporto salėje. Sveiki, čia Šiaulių bendruomenės pareigūnai. Mes ieškom kieto jaunimo. Kietas ne tas, kuris rūko, geria ar žaloja savo kūną, o tas, kuris sportuoja ar kitaip prasmingai ir turiningai leidžia laisvalaikį ir save realizuoja. Todėl tokiam kietuoliam mes turim iššūkį. Šiaulių policininkai savaitgalį metė iššūkį Lietuvos jaunimui parodyti, ką gali ne bare su bokalu rankoje ar kur už kampo su cigarete dantyse, o sporto salėje. Ilgai laukti neteko. Policijos paskyroje feisbuke pasipylė vaizdo įrašai su šūkiu Būk kietas. O vienas pirmųjų iššūkį priėmė policijos generalinis komisaras Linas Pernavas. Aš iššūkį priėmė. Jeigu tu esi kietas, salė, priim šitą iššūkį. Pamačiau socialiniuose tinkluose, užkabino, patiko, paėmiau, pabandžiau ir padariau. Aš manau, kad tai yra puikia iniciatyva, dėl to aš ir pats prisijungiau. Ir mes patys policijos visuomenėje skatinam, kad mes turime sveikai gyventi, kad mes turime daugiau judėti. Mes iš tikrųjų patys stengiamės keisti ir savo laisvalaikį, savo kultūrą, savo renginius. Atsisakome alkoholio vartojimo mūsų vidiniuose renginiuose. Daugiau skatiname, kad tie renginiai būtų tokio, sakykime, na, turbūt su fizinio, sakykime, kažkokio krūvio surišti, su judėjimu, su kažkokiais kitokiais pomėgiais. Pavydėtina fizinė forma pademonstravęs 40-metis komisaras vaizdo įraše tiesiog žongliravo svarmenimis. Pernavas neslepia, kad sportas neatskiriama jo gyvenimo dalis. Viršininkui kitaip nei patruliui nereikia gatvėje vytis vagies, tačiau komisaras kasdien pluša sporto salėje, palaiko formą. Taip savo pavyzdžių siekia užkrėsti kitus. Man tai iš tikrųjų yra kasdienybė ir stengiuosi per savaitę keletą kartų sportuoti, kokius maždaug 4 kartus pavyksta svarmenis pakiloti, kartą 2 kartus pabėgioti, pavažinėti dviračiu. O šiaip esu išbandęs kaip ir visi lietuviai krepšinį, futbolą, esu šiek tiek imtinevis, esu šiek tiek boksavisis, bet iš tikrųjų visas tas dalykas tai tikrai visiškai tikrai tik mėgėjo lygio. Svarbiausia iš tikrųjų būti sveikiems, sveikai gyventi, sveikai maitintis. Policija ragina iššūkį priimti kuo daugiau jaunimo, kurį siekia išvilioti iš gatvių į sales. Esą sportas yra viena pirmųjų priemonių siekiant mažinti nusikalstamumą. Iššūkio Būk kietas iniciatoriai vaizdo įrašų laukia iki rugsėjo 25-osios. Įrašai skelbiami Šiaulių policijos bendruomenės pareigūnų paskyroje feisbuke, o nugalėtojus pareigūnai žada apdovanoti. Reporteris Donatas Grybauskas. Ir apie svarbiausias trečiadienio dienraščio Lietuvos rytas temas. Prasilošusio verslininko laukė tikras stebuklas. Į azartinius lošimus įklimpęs vilnietis pasiekė tai, ko dar niekam Lietuvoje nebuvo pavykę. Vilniaus apylinkės teismas įpareigojo sostinės lošimo namus jam grąžinti praloštus 16 500 eurų. Kaimynų ryštas. Latvijos vyriausybė pasiūlė mažinti gyventojų pajamų mokestį. Uždirbantiems iki 45 tūkstančių eurų per metus jis turėtų siekti nebe 23, o 20 procentų. Mūsų valdžios vėzdas, demokratinę vaidinančios naujosios šalies valdžios draudimų vėzdas, gręsia tradiciniai jūros šventi Klaipėdoje ir kitiems masiniams renginiams, neturėtų likti netalaus. Dar viena tema, dienos sakinys, rankų nelaužys niekas, bet taip kaip buvo nebebus. Taip valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis kalbėjo universitetų atstovams apie būsimąją aukštųjų mokyklų pertvarką.
ir dienos skaičius 100. Tiek violončelininkų iš įvairių šalių vienu metu grojo Klaipėdos koncertų salėje. Daugiau temų trečiadienio Lietuvos ryte. Netrukus Daivos Žeimytės pokalbis ir orų prognozė. Gero vakaro.